Pradžiui tai norėčiau pagirti savo komandos, visą komandą noriu pagirti. Nu, tikrai vyrai atidavė visas jėgas, davė kovą Sūduvai. Sūduva vis vien viena iš lyderiaujančių komandų yra Lietuvoje ir jau daug metų, bet meistriškumas yra Sūduvos geresnis. Pirmam kėlinį taip turėjom labai daug progų, o Sūduva du ir jie juos įmušė, o mes ne. Mhm. Tai tame ir skiriasi meistriškumo, dar pas mus truputį trūksta. Treneri, galėtumėte apibūdinti, kokie yra ekrano tikslai toliau 2022 metais? Pirmoj lygoj? Tai kilti iš paskutinės vietos. Tai dabar čia pirmas toks tikslas. Apibūdinkime taip pat šventinę atmosferą aplink stadioną. Jūsų sirgaliai buvo išties labai trankus, puikiai palaikė komandą. Taip pat Lietuvos futbolo šimtmečio kontekstas, atitinkamai pagerbtas buvo ir Panevėžio futbolo ištakos. Kaip šiandien apibūdintumėt tą palaikymą, kurį jutote rungtynėje visų metų? Tai labai jaučiasi, ypač, aš nepasakyčiau, fanai taip jie, bet šiandien ir kiek atėjo žmonių šiaip pasižiūrėti. Taip, nu, seniai matyta afiša, ekranas Sūduva, nesvarbu, kur dabar mes randamės, kokiose lygose, bet žmonės matyt atsimena tas kovas.